Šitas kompleksinis renginys tęsiasi jau daug metų ir šitam renginyje jaunimo žaidynėse, kaip taisyklė, gimsta mūsų žvaigždutės, būsimieji olimpiniai čempionai, pasaulio, Europos čempionai. Tai yra visų pradžia. Federacijos mato tos deimančiukus, kurie atsiranda, jos pradeda auginti ir pirmiausiai, aišku, atsiskleidžia būtent per šitą žaidynę. Ką noriu pažymėti, kad šitokie renginiai labai yra naudingi ir tie miestam, kurie juos organizuoja. Pavyzdžiui, Šiauliuose Lietuvos sporto federacijos sąjunga užpirko paslaugų apie 100 tūkstančių eurų. Tai yra viešbučiai, maitinimas, logistika, tai ir finansiškai naudingas renginys miestui. Dėkoju merui ir už tą karštą priėmimą, už to sporto rūmus gražius ir tikiuosi tolimesnio gražos bendradarbiavimo sporto srityje, tuo labiau organizuojant tokio puikaus jaunimo, kuris turi būtent jo užimtumą per sportą. Šitas sportinis renginys padeda spręsti savarankišką Šiaulių miesto funkciją, kuri vadinasi sporto kultūros plėtojimas ir laisvalaikio praleidimas, o to pačiu, kaip gražiai paminėjote, ne tik. Tai yra ženklas, jog Šiauliuose yra gyvybė, yra ženklas, jog Šiauliuose mes galime priimti didelius sportininkų būrius, susitvarkyti ir tikslingai įvykdyti renginius. Tai yra ženklas, jog mes galime daryti ir kitokius sudėtingus veiksmus, ne tik sportinius veiksmus. Na, nepaslaptis, pats esu sportavęs ir tai, kas vyksta dabar ir šiandien, man yra svarbu, man tai patinka ir turiu garbės dalyvauti šitoj spaudos konferencijoje. Džiaugiuosi, manau, kad visi renginiai vyks sėkmingai, laimėtojai laimės, o tie, kuriem nepavyks laimėti, na, bus sudalyvavę renginyje, nes be jų laimėtojų nebūtų. Taigi, bent kokio atveju visiems sėkmės, tiek organizatoriam, tiek dalyviams ir tiesiog parvežkite geriausias žinias iš Šiaulių į savo miestus. Šiauliai kyla!